Atliekų tvarkymo kaštai vienai tonai, jeigu su projektu tai būtų apie 332 litai toną, tiek kainuotų atliekų tvarkymas su projektu, jeigu be projekto tai apie 420 litų toną, tiek kainuotų atliekų tvarkymas gyventojų. Nagrinėtos buvo taipogi alternatyvos, kadangi šitas projektas numato ir, kaip ir minėjau, privačiaus verslo ir privačių investicijų dalyvavimą. Tarkim, atliekų deginimo gamyklai nei vienas savivaldybė neplanuoja investuoti lėšų, kadangi tas projektas jis komerciškai yra atsiperkantis. Ir yra siūloma organizuoti privataus partnerio parinkimą ir gamyklą statyti bendros projekto įmonės principu. Kiti projektai jie būtų įgyvendinami arba viešųjų pirkimų būdu, arba per darbų koncesijos konkursą, kada būtų parenkamas projekto partneris, kuris dirbdamas kartu su Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centru, tarkim, įgyvendintų biodujų apdorojimo įrenginį. Projektą. Na ir išvados ir apibendrinimai. Tai kaip ir minėjau, įgyvendinus projektą į sąvartyną bendra atliekų masė nuo šiandieninės 92% sumažėtų iki kokių 20 apie 25%, nebūtų sąvartinė visiškai šalinamos bioskaičio sąlygos. Kalbant apie atliekų perdirbimą, kadangi projekto tikslas yra pasiekti 50% perdirbimą, atvirai sakant, jeigu taip šiek tiek turim patirties iš atliekų tvarkymo, tokį rodiklį, kaip ir minėjau, Europoje dar nepavyko nei vienai valstybei pasiekti, galbūt pavyks pasiekti kokius 35-37%, tai būtų labai gerai, nuo dabartinių 6-8%. Bet teoriškai įmanoma ir 50% pasiekti, bet reikalingas maksimalus susiklausimas ir labai sėkmingas darbas. Labai atliekų tvarkymas priklauso nuo gyventojų dalyvavimo. Kaip sėkmingai jie rūšiuoja, kaip sėkmingai naudojasi sistemą. Todėl labai svarbus komponentas šitame projekte yra gyventojų švietimas ir informacija. Bioskaidžių atliekų tvarkymas. Šiai dienai atliekų tvarkyme, kaip minėjau, yra dvi katastrofinės priežastys. Tai yra gamintojų atsakomybė yra perkama fiktyviom pažymom ir pinigai už pakuočių antrinių žaliavų tvarkymą išeina iš atliekų tvarkymo sistemos iš šono. Pataisus įstatymą, tie pinigai grįžtų atgal. Kita katastrofinė priežastis yra pigus sąvartynas. Kaip ne paradoksalu būtų, bet jeigu atliekų tvarkymo hierarchija pats prasčiausias atliekų tvarkymo būdas yra pats pigiausias, tai kad ir kaip tenai besuksi, atliekos vis tiek keliauja ten, kur pigiau. Verslas tiesiog diktuoja tokias sąlygas. Sąvartynas turi būti pati brangiausia priemonė. Ne dėl to, kad sukurti viršpelnį tiem, kas eksploatuoja sąvartynus, tas sąvartyno mokestis, jis toliau vėl, jis neturi būti naudojamas finansuoti kitiems tikslams, bet jis privalo grįžti į atliekų tvarkymo sistemą. Bet sąvartynas turi būti brangiausia priemonė. Ir tas gamintojo atsakomybės, kaip minėjau, svarbus klausimas.